Krikščionių gyvenimas tai stovėjimas Dievo akivaizdoje, tai tyla klausantis Dievo balso, tai ir išėjimas skelbti Dievo kitiems. Taip, popiežius Pranciškus kalbėjo penktadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje komentuodamas šios dienos skaitinį iš pirmosios karalių knygos. Ar tu būtum atgailaujantis nusidėjėlis, ar Dievo pašauktasis, tave gali ištikti baime ir abejonės. Taip atsitiko pranašui Elijui, apie kurį šiandien kalba pirmasis mišių skaitinys. Tačiau Dievas jo nepalieka, siunčia jam savo angelą, kuris ragina: kelkis, išeiki. Dobbiamo sempre cercare il Signore. Tutti noi sappiamo come sono i momenti brutti, momenti che ci tirano. Turime visada ieškoti viešpaties. Gerai žinome, kad būna ir sunkių momentų, kai jaučiamės prislėgti, kai susviruoja mūsų tikėjimas, kai apgaubia tamsa ir nematome horizonto, kai nepajėgiame atsitiesti. Mums visiems tai pažįstama. Tačiau Viešpats ateina ir mus atgaivina. Jis suteikia mums jėgų ir sako: kelkis ir eik pirmyn. Jei norime sutikti Viešpatį, turime būti stati ir keliaujantys. Turime klausytis, ką Jis mums kalba, turėti atvirą širdį. Jis mums pasakys: tai aš, ir mūsų tikėjimas sutvirtės. Ar tikėjimas skirtas tik man pačiam? Ar tik tam, kad jį saugočiau? Ne. Tikėjimas skirtas tam, kad eičiau pas kitus žmonės ir jiems jį perduočiau, kad juo patepčiau. Tikėjimas skirtas misijai. Per la missione.